Pivašiūnų amatų centro darbuotojai organizavo tradicinį atvelykio edukaciją šventę, kurioje savo mažuosius interesantus mokė senųjų tradicijų gudrybių. Per atvelykio šventę vaikai laukdavo savo krikštų tėvų. Tai būtinai turėdavo pasveikyti vaikučius, atneša kiaušinių margintų. Šiandien mes kaip ir priklauso šitai šventei, kepam mielines bandeles. Nu, sako, reikia, kad visokių formų būtų. Nu, tai mes čia, aš manau, ir įsikepsim, kiek galėdami tų formų. Šiandien reikia leisti vaikam, kad jie savo parodytų sugebėjimus, ką jie moka. Tiesiog jiem duot laisvę. Dažysim kiaušinius, dažysim... Margysim su vašku ir vėl duosim laisvę, vaikai dažys su flamasteriais, su dažais, su karpysim karpinius. Nu. Ar susikalba Velykų babutė su vaikais? Oi, labai. Atrodo, kad jau lyg ir nesusišnekės, bet kad babutė su vaikėja viski ir viskas tvarkoj pasidaro. Ir vėl gyva. Ir vėl. Koks vardas? Ona. Oi, kokis gražus vardas, kaip seniai girdėtas. Kokį retą gražų vardą turi? Tai ja. Kur mokaisi? Kauno dailės gimnazijai. Tai čia yra ko pasimokyti šitą amatų centre? Aha, kepti... Tašyt margučius. Gali būti virtuvės šefė? Ne, negaliu. Nes ne viskas man labai, aš labai nervinuosi, nesusikau. Nu, bet kai turi kantrybės, padarai? Padarau.